Galvoju atsisiųsti Tinderį. Atsiųsti tik ne Tinderį. Ten, žinok, tokių psichų yra. Paprašiau, kad svetainę perbraižytų. Tu sakėjai, tau židiniai patinka? Visą. Jie pasitikinus, kad jis gėjus. O Jėzus Marija. Čia jau. Dabar čia esi tu. Kažia per raštelį, tu, kad tu čia tokia laiminga dabar esi, tu įsimylėjai gal? Aš kažkaip jaučiu, kad tu irgi vienišas. Tai tu pirma nešok gerai ant jo, okei? Okay?